Sveiki visi dar kartelį užsakė šį jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir taip gerai girdite, šį kartą kalbėsiu šiame video lietuviškai, žinoma, uždėsiu subtitrus, nes jūs manęs prašėte, kad aš nufilmuočiau kada nors lietuvišką makiažo filmuką, to manęs prašėte angliškajame variante, tai pavadinkime, ir šiandien šiaip ar taip noriu nufilmuoti makiažą padarytą su palete Misunderstood iš firmos ColourPop, iš jų bendradarbiavimo su Disney'us firma, tai pagalvau, kodėlgi to nepadarius būtent šiandien, kodėlgi nenufilmavus to įkalbėto lietuviško filmuko ir kad jis būtų kuo įmanoma trumpesnis, aš jau pasidariau veido makiažą, trūksta tik maskuoklio, tad jeigu jums įdomu pasiklausyti manęs, kaip aš kalbu lietuviškai žinoma, pasiklausyti, ką aš papasakusiu šį kartą ir pasižiūrėti, kaip pasidaryti vieną bent jau makiažą su palete Misunderstood, tai žinoma, pasilikite su manimi ir pradėsime. Ir kągi, kaip visada tradiciškai pradėsiu nuo šio primerio iš Milani Eyeshadow Primer, jį praktiškai visada naudoju arba beveik visada, nes labai retai perku kokį nors, na, kitos firmos primerį, taip sakant. Šitas man patinka, nėra mano pats visų laikų mėgstamiausias, bet man patinka. Tai va, nežinau apie ką čia jums papasakojus, sakau, nenoriu, kad šitas filmukas būtų ten 40 minučių ilgumo ar panašiai, dėl to, kad tada keliu tokius filmukus 2 dienas praktiškai, nes internetas, nors jisai, jo greitis, pavadinkime taip, yra geras, kalbant apie tai, kad greitai naršai, greitai ten, nežinau, gali žiūrėti video ir taip toliau ir panašiai, bet jeigu man reikia įkelti kažką, tai, na, lėtas, o ką aš čia darau, tai lėtas tas internetas Lietuvoje greitesnis, čia žinoma, irgi galima gauti greitą ar greitesnį internetą, bet reikia susimokėti daugiau, o tiek, kiek mums jo reikia, iš tiesų užtenka to greičio, žinoma, jeigu aš nekelčiau video, tai tos problemos net nepastebėčiau, jeigu taip galima pasakyti. Ir kągi, kaip sakiau, pradžioje darysim makiažą su šia palete. Ir pirmiausia, kurią naudosiu spalvą, tai yra balta. Ir ją naudosiu po antakiu. Tai va, tai šita ir Lietuvoje tikrai turėjau greitesnį internetą. Ir man atrodo, bent jau tokie mano prisiminimai, kad Lietuvoje galima turėti tikrai gerą ar greitą internetą už daug pigesnė kaina negu čia, žinoma, aš nelabai žinau, nuo ko tai priklauso, bet tiesiog pasidėlinu savo mintimis. Kaip matote, po visų antakių tepu tą baltą spalvą, dabar atrodo labai ryškiai balta, bet pato taip neatrodys, kai panaudosim kitas spalvas. Dabar imsime šitas 2 rudas spalvas, kurias matote. Pirmiausia šviesesnė spalva, po to truputėlį tamsesnė, pirmiausia tą tragic, o po to devious, tą tokią karamelinį rudą, taip pavadinkime, spalvą. Šį kartą darysiu tą mano patį mėgstamiausią žalią makiažą, turminį, kalbant apie šią paletę pats mėgstamiausias. Tai va, dabar imu šviesiai rudą spalvą. Tai bus mūsų viena iš tų pereinamųjų spalvų, jeigu taip galima pavadinti. Ir štai taip akies tam linkį, ar kaip tai pavadinti lietuviškai, net nežinau. Crease, angliškai, tepu tą spalvą. Tai va, tai kalbant apie internetą, turbūt internetas vienas iš tų dalykų, kurių pasiilgstu. Vėlgi, nesupraskite manęs blogai, čia yra geras internetas, tik reikia sumokėti daugiau pinigų. Tai vienas iš dalykų, kuriuos aš pasilgstu Lietuvoje, tas, kaip sakant, patogumas, jeigu taip galima pavadinti, ar ne? Va, ir dar ko pasilgstu iš Lietuvos, maisto pasilgstu, nemažai ką galima ir čia, žinoma, pasidaryti, ar gauti, ar panašiai, bet visada, kai kažkaip, man atrodo, visą laiką taip yra, kad kai tai tą kažką turi po ranka, tai nesinori, ar ne?
O kai negali taip lengvai gauti arba iš viso negali gauti, tada yra. Būtent tada užsimanai to maisto, pavyzdžiui, ar to gėrimo ar panašiai. Taip jau būna, kai gyveni toli nuo savo šalies. Na va, su šviesia spalva man atrodo tiek. Dabar imsiu tamsesnę tą rudą. Na, jinai nelabai baisiai tamsi, bet tamsesnė. Sakau, tokia karamelinė, karamelinė ruda spalva. Ir pasiėmiau mažesnį veidroduką, nes be akinių savęs nematau. Tik to matau, bet norisi, kad arčiau vaizdas būtų. Tai va, tokie dalykai, net nežinau, ką papasakoti šiame filmuke jums. Tikiuosi, nebus nuobodus. Beje, pagersiu kavos dar tuo pačiu, kaip sakant, nes man jos reikia. Nes, nuo tada, kai gimė mano dukrytė, ar mūsų dukrytė, tai aš niekada nebuvau miegalė, bet dabar, jeigu man kas leisti pamiegoti, taip, žinot, nors iki 11, tai turbūt neatsisakyčiau, ar iki 10, nors kartais, nors savaitgaliais, o mūsų dukrytė, irgi nemiegalė, jinai 7 pusė 8, na, maksimum 8, ir atsibunda, ir žinoma, mes neiname miegoti 8 valandą vakaro. Tai, kaip sakant, kol užmiegi žmogus jau būna kokia 12 panašiai. Tai miego trūkumas, žinau, čia mūsų kaltė, galima būtų eiti miegoti iškart, kai užmiega mūsų dukrytė, bet yra kaip yra, ar ne? Tai va, tai ir beje, apie kavą kalbant, tai aš prieš atskrisdama čia gyventi į Meksiką nebuvau kavos mėgėja. Man patiko visada kavos kvapas, beskonis nelabai tas. Kartumas nelabai buvo man prie širdies, tai pavadinkime. Gal net sakyčiau, kad ir dabar nelabai prie širdies, bet yra tų kavų įvairių, ar ne, galima ir švelnesnio skonio rasti. Tai va, tai aš labiau gėriau daugiau arbatą, buvau arbatos didelė mėgėja ir vis dar esu, laikau save arbatų mėgėja, nors jų mažai geriu dabar. Ir man atrodo, kad lietuviai apskritai yra labiau arbatų mėgėjai, gėrėjai, taip sakant, ar ne, negu kavos, ta prasme, lietuviai geria kavą, bet turbūt daugiau dažniausiai pasiūlom žmonėm arbatos, pavyzdžiui, jeigu ateina į svečius, na, kavos irgi, žinoma. Tai va, tai šita, o mano vyras yra tikras užkietėjęs kavos mėgėjas ir po truputėlį mane pripratino prie kavos. Buvau pradėjęs gerti net 3 puodelius kavos per dieną, ne kiekvieną dieną, bet buvau pradėjęs taip gerti. 3 kartus per dieną tą kavą ir po to nusprendžiau, kad gal per daug, tai apsistojau ties 2 puodeliais. Norėčiau gal tik vieną išgerti, bet deja neišeina, nes man reikia kavos ryte, na ir po to popiet, kai mano dukrytė užmiega dažniausiai, kaip šiuo atveju, aš išgeriu dar vieną puodelį kavos, arba jeigu tokiu laiku negaliu, tai truputėlį vėliau, bet būtinai išgeriu dar vieną puodelį kavos. Parašykite, kas iš jūsų yra būtent kavos mėgėjai, o kas iš jūsų labiau mėgstate arbatą ir kokią. Šitas makiažas iš tiesų yra labai paprastas, bet man labai patinka. Nežinau, kiek aš jį kartų jau daug kartų esu dariusi ir tiesiog atradau tą kombinaciją, jeigu tai galima pasakyti, man tai patiko, taip, nežinau. Prilipo, ne? Tai va, dabar naudosiu tamsesnėje žalią spalvą, tą facil, ar facil, nežinau, kaip tariama, tie žodžiai angliškai, ar ne, tų įvairių veikėjų ir panašiai pavadinimai, bet šita tamsesnė spalva ir aš ją naudosiu tiek ant viso nejudančio voko, kiek ir tam akies linkyje, truputėlį pasklaidysiu, ji puikiai tinka ir akies būtent linkyje šita spalva, nes jos pagrindas yra toks, sakykime, juodas, tai būtent gražiai, na, pavadinkime, gražiai atrodo tam akies linkyje, o žinoma, paties voko aš noriu, kad jis matytųsi labiau žalia spalva, o ne juoda. Tai va, tai ant viso nejudančio, tiksliau nejudančio, ant viso judančio voko.
Na va, tą spalvą daugmaž turiu ant voko jau užtepu, žinoma, dabar viskas netobula. Beje, man atrodo, apžvalgoj neminėjau, bet šešėliai tikrai tie blizgus, didžioji dalis ganėtinai stipriai byra, toje turėkite omeny, man reikės gerai pavalyti viską po to, kai pasidarysiu akių makiažą, ar tikrai beveik prieš baigiant jį darytis, nežinau, ar galite pamatyti per kamerą, bet vėlgi imu tą pačią žalią spalvą ir ją dabar dedu į akies linkį ir bandau kaip ir išsklaidyti, truputėlį pakelti, tai pavadinkime, ar ne, kažką panašaus, kaip ir patamsinimas tarsi būtų, ar ne. Ta spalva vis dar matos kaip žalia, bet nežinau, ar galite pastebėti, atrodo tamsesnė negu ant judančio voko. Labai, labai graži tokia kaip smaragdinė žalia spalva. Na, daugmaž panašiai jau atrodo taip, kaip aš noriu, kad atrodytų. Dabar truputėlį dar paimau kitą anksčiau naudotą šepetėlį ir pasklaidau, taip pavadinkim, kad, ne, na, kad susilietų tos visos spalvos. Ir visą laiką su šešėlis taip yra. Jeigu matote, kad reikia dar užtepti, nes dingo spalva ar ant judančio voko, ar kažkur, tai nebijokite vėl tą spalvą panaudoti ir tada vėl pasklaidyti, ir kol gausite norimą rezultatą. Na, šis makiažas, kaip matote, tikrai nieko sudėtingo, dar žinoma, aš jo nepabaigiau, bet nieko sudėtingo, bet labai gražus. Jeigu jums patinka tik tai su viena šita žalia spalva, tai galite taip jį ir palikti, pasidaryti gal pravedimą kokį, blakstienas pasidažyti ar prisiklijuoti, ne, tas priklijuojamas blakstienas. Bet aš, žinoma, dabar panaudosiu tą dar kitą, gelsvai žalią tą spalvą. Ir beje, fone galite tikriausiai girdėti šiukšlės, kas yra tradicija. Tai va, dabar imsiu tą diablo spalvą, tą geltonai žalią spalvą, ir aš ją imsiu su pirštu ir tepsiu būtent maždaug kaip centre akies, pavadinkime, ar ne, nežinau, ar galit matyti, bet suteikia tos tokios kaip šviesos, pavadinkime. Paimu prieš tai naudotą šepetėlį su ta žaliai tamsesniai spalvai. Sklaidom truputėlį, kiek reikia, tiek kartų sluoksniuojam vieną ir kitą spalvą. Na, pasakykit, argi negražu? Net man, nežalios spalvos mėgėjai, taip sakykim, mylėtojai, šis makiažas tiesiog atrodo tobulas. Na ir kągi, dabar prieš naudodama šešėlius apatinėje akies dalyje, tai pasivalysiu, žinoma, veidą, panaudosiu maskuoklį, kuris iš čia ranka buvo, šitą iš Colourpop, jų No Filter Concealer, mano spalva yra Fair 04, tai panaudosiu jį būtent po akimis, taip pat ten, kur reikia, ir tuoj sugrįšiu ir tęsime. Na kągi, jau panaudojau maskuoklį ir dar parodysiu, kad šiandien kaip savo makiažo pagrindą naudojau šitą makiažo pagrindą HD Liquid Coverage iš K3, mano spalva yra 010 Light Beige, ir kaip bronzatą naudojau iš šitos dėžutės iš firmos Benefit, išleista buvo per kažkurias kalėdas, jau gal prieš 3 metus ar panašiai, tai yra Hoola bronzeris, ir naudojau koralistę skaistalus esančius šioje dėžutėje. Ir taip pat kaip highlighterį panaudojau šitą highlighterį iš Wet n Wild, kurį kažkada šiemet, man atrodo, nusipirko, ar pernai gal. Šitas vadinasi Holy Gold Head, toksai auksinis, galvau, kad bus per tamsus, bet manau, kad visai neblogai atrodo. Ir kągi, dabar vėlgi imsiu tą tamsiai žalią spalvą ir truputėlį tos šviesios, ir naudosiu apatinėje akies dalyje. Imsiu, man atrodo, su tuo pačiu šepetėliu tą tamsiai žalią pirmiausia spalva.
Ir kągi, štai taip atrodo mūsų makiažas dar be pravedimo, be blakstienų tušo ir panašiai. Šviesiai žalia spalva panaudojau daugmaž akies centre, tai pavadinkime, ar ne. Ir akies kamputėje panaudojau spalvą Mongrels, ta tokia blizgė, labai labai graži spalva, labai nuostabios kokybės. Ir neatsimenu, man to kiekvieną kartą vis kažkurį kitą pieštuką naudoju, bet šiandien panaudosiu šitą Cream Gel Liner iš Colourpop, kurį įsigijau gal pernai ar užpernai, jau net nežinau. Jo spalva yra Honey Dude, būtent tokia kaip kūno spalvos tas būtent pieštukas ir jį panaudosiu vandens toj linijai, turbūt vadinasi lietuviškai. Kadangi nežiūriu daug lietuviškų kanalų, grožio kanalų, tiksliau nežiūriu nei vieną, jau turbūt buvau pradėjusi žiūrėti gal du ar tris, nebeprisimenu, ir tos merginos nustojo filmuoti, tai kartais man pritrūksa to žodyno, nors aš kiek prisimenu, tai neretai jos pačios sakydavo angliškai terminus, nes turbūt nežino lietuviškai ar panašiai, ar tai paprasčiau. Tai dabar prasidarysiu pravedimą, bet paprastą tiesiog pravedimą palei blakstienas ir naudosiu šį būtent pravedimą iš Makeup Revolution, jų tas Renaissance Flick, neparašytas pavadinimas šito pravedimą, bet vadinasi Renaissance Flick ir grinai sakau paliai blakstienas. Kaip savo blakstienų tušą naudosiu šitą The Falsies Pusha Drame iš Maybelline, turite mano apžvalgą kanale. Galiu pasakyti, kad dabar po tiek mėnesių jis man patinka truputėlį labiau. Jis vis dar šlapęs tas blakstienų tušas, bet sakykime gal netoks klampus, jeigu taip galima pasakyti, netaip sulipina blakstienas, tai jau truputėlį geriau, bet žinot, laukti pusę metų, kol tau blakstienų tušas, kaip sakant, pradės patikti, tai kažkaip tai ne mano stilius. Na ir kągi, taip atrodo makiažas be blakstienų, jeigu jums patinka taip, ar nemėgstate, nemokate prisikliuoti blakstienų, tai galite jį palikti štai tokį, aš jau labai pripratau per tiek laiko naudoti blakstienas. Nenaudoju jų kiekvieną kartą dažydamas, bet kai darau kažką tokio dramatiškesnio, pavadinkime, tai ar spalvingesnio, tai jas dažniausiai naudoju. Ir šį kartą norisi man panaudoti vėlgi, kol dar įmanoma, šitas blakstienas iš XO Beauty. Turite jau mano filmuką apie mano pirkinius iš šios firmos, mano patirtį apskritai. Ir šitos blakstienas čia tiesiog neužsidaro, vadinasi V Feline, tokios ganėtinai paprastos, tik tai na, pusė yra blakstienų, kur truputėlį daugiau plaukelių, taip sakykime, ar ne, bet jos lengvos ant akių ir jas priklijuosi su šitais klyjais iš House of Lashes, jų juodais klyjais, ir ant lūpų panaudosiu šiuos du lūpdažius iš Too Faced, iš pernai kalėdinės jų kolekcijos, taip pavadinkime, ar ne. Turiu filmuką taip pat lygtis, jeigu gerai prisimenu, apie šituos lūpdažius. Šitas yra Pumpkin Spice ir šitas yra Sugar Cookie, abu yra matė. Ir kągi, iki čia šis filmukas, štai toks makiažas, kuris tikiuosi jums patinka, ypač tiems iš jūsų ir toms iš jūsų, kurie esate žalios spalvos mėgėjai. Man tikrai jis labai patinka, žinoma, šiandien suderinau tą makiažą su savo palaidinė ar palaidinės spalva ir netgi su aksesuarais, taip sakant, ar ne. Nepažadu filmuoti daug tokių filmukų, nes tikrai nemažai laiko užtrunka ir juos suredaguoti ir juo labiau įkelti. Ir manau, kad į šį filmuką netgi neuždėsiu jokios muzikos, kad jis būtų lengvesnis. Tai pavadinkime, ar ne, netoks sunkus. Be žodžiu, tikiuosi pasimėgavot šiuo filmuku. Jeigu atkursite šį makiažą su savo turimais produktais, tai būtinai pasidalinkite su manimi savo nuotraukomis ar filmukais. Pasižiūrėkite paletės Misunderstood apžvalgą, tai yra prieš tai esantį filmuką. Pasidalinkite šiuo filmuku savo socialiniuose tinkluose. Sekite mane mano socialiniuose tinkluose. Paspauskite man patinka ant filmuko, taip pat ant varpelio, kad gautumėte kiekvieną pranešimą apie kiekvieną mano įkeliamą filmuką. Šiaip pakomentuokite ką nors gražaus ir kągi, siunčiu daug daug puškių, rūpinkite savimi ir pasimatysime kitą kartą kitame filmuke.
Cute.